Nu, bet labai gražus čia santykis, sakėjim, su paukščiais, vat yra inkilai sudėti, vat matot. Tai yra, paukščiam yra daug skiriama dėmesio, ir lesyklėlės po langais kabo, ir dabar, vat, žemaitėje, kai nuvažiuoju po langų, kabo lašinių gabaliukas, visą žiemą ir lesyklėtos zylės lesinamas. Tai yra santykis, arba atvažiuoju, kam sako, nupirk kruopų ten, kilogramą ten du, kam zylėm. Tai vat, zylės jau yra, irgi mums yra, kada nekrokultė, tai yra minties pranašai ir barbenimą į langą, bet kai man papasakoja, jis pripratusis tiek, kad jau jūs kada, jeigu net nėra lesalą, jūs prisienka barbeną į langą, kad jau duotų lesalą. Tai yra, žmogaus santykis su gamta yra labai artimas ir tamprus, kad jisai tą zylutę gali lesioti, taip ir šičia inkilai yra įdėti sodyboje, taip kaip gandralizdis. Ir dabar va, šičia šitos sodybos vidury, kaip matot, auga gražus ar. Ką aš ir sakiau, va, iliustracija, ir atkreipkite dėmesį, matot žali? Čia miškas yra eglės, bet jos nepreko, tai yra miškas. Sodyba lygiai taip pat, ir čia, žiūrėkit, darželis, ir tas pats augęs žali, žali tie, kiaurus metus žaliuojantis augalai. Tai yra, mes turim ir ąžuolą, ir eglės simbolį. Turim va, tą amžinas, amžinai žaliuojantį sodybą. Va, ir čia iš toliau, kaip tik vat, matot tą patį, va šičia sodyba, ąžuolas, va šičia, ir dabar yra, aš dar parodysiu skulptūros, va šičia yra skulptūra tokia, stovinčio vyriškio, tai vat vyriško, vyro, vyriško figūra, ir parodysiu Žemaitijos tokia klasikinis, toks archetipinis simbolis, kaip dievo, senolio, mes, o mūsų per kaimą, kas vaikščiojo? Senolis, senas, žmogus, balta barzda, žilas, ir sako, ateina prie kaimo žmogaus, aš vat tvoras jau rodžiau, apie tvorą mitinę sampratą, tvoras reina ir žiūri, kaimietis tveria tvorą, šiaudų. Ir klausia, sako, nu tai kodėl tu dabar tveri tą tvorą iš šiaudų? A, jis sako, a, sako, aš poryt mirsiu, man dviem dienom užteks. Tai šita, tai sako, ach taip, tai sako, aš taip padarysiu, kai jūs nežinotumėt, kada jūs mirsite. Po šį dieną mes nežinom, kada mirsite. Tai ten buvo dievas jie, mūsų po kaimus, po sodžius, vaikšto senolio formą. Ir dabar, va, dar viena senolio skulptūra stovi. Ir tokių, dar parodysiu dar vieną skulptūrą, jau prieš 30 metų Žemaitijos nufotografavau skulptūrą, labai pakankamai primityviai tai padaryta, bet yra funkcija lygiai ta pati. Mes tą dievybės simbolį, tą dievą senolį, kieme pasistatom, kad tai yra jo. Ir tai, ir jis žiūrėkit, kur gėlių darželė, čia nestovi kryžiaus, nestovi koplytėlės, bet vat stovi yra vyriškio. Būna taip, krikščioniškas katalikų, tai stovi Kristaus figūra, gali stovėti, arba stovi be simbolių religinio atpažinimo, tiesiog seno vyriškio, arba portretas, arba net portretas būna kaip simbolis. Čia tas pats, vietoj praversim. Šičia kaimos yra zervynai tokie. Ir etnografinis kaimas, šią vasarą aš ten pravažiavau. Tai yra kaime, kada įvažiuoji, yra, sakym, stovi kryžius. Tai yra simbolinis ženklas prieš visą kaimą. Tada, kada kaimas yra bendruomenė, mes jeigu mes sodybą turim vieną atvertą teritoriją su ūkiniu, o kaimas susijungia sistema jau. Kaip, sakiau, kaip su ornamentais, kada vienas įperauga į didesnės sistemas, tai kaimas perauga į sistemą ir jau tada prie kaimo įvažiavimo į kaimą statomas jau ženklas. Ženklas kaip riboženklis, sakralinis ženklas, jis kartu atlieka kaip ir apsauginė funkcija. Atlieka, nes jis saugo nuo blogo, nes jau mes kryžiaus ženklą turim užsidėję, patekdami į kraimą. Toliau labai įdomu tai, kad čia yra trikampis dar susidėsto. Ir jis ne šiaip galėjo pastatyti šone, kur jis yra tarp kelių trikampyje. Nes visi į tą kaimą, kaip sakiau, nelipa per tvorą. Visi ateina normalų žmonės keliu. Ir jeigu mes ateinam keliu, tai mes ateinam, praeinam pro šitą ženklą. Ir čia tvorų nėra galima aplenkti, bet niekas neina laukais, kaip sakau, kaip to dykumoj turi žinoti, pro kurią pusę eini. Taip pat
jį, kada įdėjom, mes turim ir trikampio ženklą, turim kryžiaus ženklą įdėtą ir turim atitinka mums kaimo, kada sodybos, sodžiaus užaugina tėvas 4 sūnus, arba 3 sūnus užaugino, jie užaugo ir išėjo iš namų. Ir tie sūnus toli nenuėjo, ateina iki kaimo galo ir jie atsiduria kur? Kryžkelėje. Vienas sūnus suka į dešinę, kaip pasakoja, randa karalienę su karalaitė, ten ar karalaitė randa. Kitas suko, tapo verslininku. Kai trečias pasuko, jis tapo ten Jonelis ar ten ar kitas, jis tapo, sakykime, muzikantu kokiu. Tai jie pasirenka vykimus ir sako, kokiu keliu eisi, tuo tapsi ir tą tu rasi. Tai vat iliustracija, net iš kaimo, tik išėjus, jau mes turim, visą laiką mes esam sankryžoje. Ir vat kaimas iliustruoja, jau iš karto, išeidamas iš kaimo, žmogus turi pasirinkti kelią savo gyvenimą. Taip, kaip sakiau, mes pastoviai sankryžoje. Ir mūsų pasakos rašo, kada iš tėvelio, aš vėl sieju su sodyba, tėvelio dvareliu, išeina sūnus, jie visada pasakos rašo, ateina iš karto sankryžą. Ir sankryžoje jie renkasi tą. Dabar vėl aš vedu sąsąją į aitvarą. Kur aitvarą randam? Sankryžoje. Todėl, kad mes pasirenkam savo norus. Sankryžoje randam tą. Ir kada, jeigu mes, kaip sakant, einu į tą pusę, vieni norai įsipildo, kitą. Kada aš aitvarą randu sankryžoje, aš einu tuo keliu, kuris įpildo mano turto norą. Tai yra simbolis vėl. Ne fizinio to keliu, bet yra kelias, mano gyvenimo kryptis, kokią aš kryptį pasirinkau. Žinot, puikiai, kad ir dabar mes kokią kelią pasirenkam gyvenime. Vieno yra tikslas turto, kito yra dvasinė dalykas, trečio yra pagalba kitiems, sakykime, altruistiškai gali padėti, jis neturėti nieko. Ir, arba kaip šventikai, jie šventą kelią pasirenka, gyvena tik iš aukų. Tai jau yra neturto įžadai ir visokie kitokie. Tai šičia kokiu keliu. Ir mes... Dabar va, dar šičia irgi uždaras kiemas, va, yra tos gonkelės vadinamos paradinės, ir va, baltai apdažyta, čia langos sunkiai matytis, šulinys, labai gražiai stokelis šulinio uždėtas, ir visa, ir pošyba taip pat uždėta šulinio. Va, ir va, labai gražiai matytis viršutinė dalis, frontonas, ir va, žiūrėkit, viršutinis langelis su arka jau. Ir visi tokie, bet jisai išskirtinai skirtinai, tai yra mitinis langelis. Tai yra mitinė būtimė. Dabar, jeigu paklausim šeimininko, kur jūs darėte langelį, jis nežino. Ar, gal, kaip sakė, net nesuko galvos. Arba jis įsigijo tą namą. Bet tie meistrai, kurie statė tą namą, jie žinojo mitologiją. Mūsų meistrai senieji ir dabartiniai šiuo metu, negaliu pasakyti kiek, nes ta tradicija jau, bet tie senieji meistrai, kaimas 20 amžiaus, jie žinojo puikiai mitologiją. Jeigu meistras kalvis kalė tvorelį aptvėrimo šitą, kapinėse, jis sudėjo vienus ženklus mitologinius simbolius. Namų aptvėrimą darė, jis lelijas jau krauna darželėje. Jeigu vartus dėjo, jis solernių ženklus darė. Visa sistema žinoma. Ir sako, tik mes turim visą struktūrą, ji nėra mums įvardyta raštu. Nėra, aš dabar kalbu, bet mes turėtumėm tą rekonstruoti ir susirašyti tą, susitvarkyti. Galbūt lengviau būtų perduoti kitiem. Bet kartu, kaip minėjau, surašius yra galimybė iškreipti ją. Tada, kada yra neužrašyta, yra neina to dalyko iškreipti ir sunaikinti. Tada jau galima, žinant šitą sistemą, ją galima jau ir bandyti iškreipti, jeigu tai yra tam kokie tikslai. Tai va šičia, žiūrėkit, langelis vėl atskirai išskirtas, bet jau šitas turi pošyminius elementus, šitie langai jau turi. O viršus taip pat, va, ir labai skiriasi, va, pačios frontonai, matot, va, lentų, skirtinga apdaila. Va, ir ta, va, o, čia prabėgo, nu ką jis spėsiu. Va čia iš arti parodytas, va, matot, ir vėl atkreipkite dėmesį, vėl eglutės principas sunaudotas pagrindė, ir kartu ne eglutės, bet kartu žiūrėkit, matot kokį ženklą šį čia turi, vėl ugnies ženklą. Jis nieko va šį čia neskirto, o šį čia jis yra įdėtas. Tai tie ženklai sudėlame po visokiais sluoksniais, kaip sakiau, po keliais sluoksniais. Mes neturim viršutinti, bet tai yra, kaip sakant, rudimentai, kažkur nutrupėja, yra ta tradicija ant vienų ar kitų dalykų. Va šį čia langas iš arčiau, čia ir... Gal čia bus iš arčiau. Nu va, va šičia gražiai matys. Čia ažūriniai tokie, bet
pagal ir žiūrėkit, kai būna šitas, va šit čia, aš kaip vadinu, architektūrai būna kartais va tos langų sagos ir vadina spina savotiškai. Terminas yra spina. Net. Toj klasikiniai architektūrai. Virš lango eina, matėt, arka tokia eina ir viršui toks, va toks, kaip pleištas įsideda, toks kaladėlė. Tai ji turi spinos terminą. O jeigu vadina spina, mes pamastykime, niekas tuščiai nevadina. Vadinasi, jis spina tas, kas užyra, užrakina ir apsaugo. Mes išėdėm namus, užrakinam arba pakabinam sieną, mes uždedam apsaugą. Tai šitas vat, yra spinos elementas vat, ir čia įvedamas. Sakykime, čia galima įvardinti kaip spina, čia vat, centre įvestas čia. O šį čia tai aš įvardinčiau kaip elementarus tvoros ženklas. Taip, kaip ribošimtis. Uždėtas ir su centre spina. Turim du kartus solernius ženkliukus įdėtą šone, o apačioje žalčiukai. Iš šono du žalčiukai tik jie išpjauti, ažūriniai, tuštuminiai. Dabar gal bus tas langas mano čia daugiau. Va. Ir dabar grįžtų vėl pačiam centre kaimo, aš jau kalbu apie sodybos ir, sodžios ir kaimo jau tokių sodybų struktūros, kaimo yra trys kryžiai, vazarinai labai gerai tai iliustruoja, yra šventykla pačiam centre, kaip darželis, pas kaimas, ten buvo prie kaimo kryžkelė įstatyta, o čia kaimo centre, jo ten buvo kryžkelė į vienas kryžius, o čia yra nebe kryžkelė, bet čia yra šventa vieta. Ir visi kaimo gyventojai, praeidami, bendraudami, jie visi migruoja po tą centrą šventą vietą, ir tada nukelia kepulė, medžiasi ir panašiai. Ir dabar, va čia matau tokie kaip prijostės uždėtos. Yra. Iš tikrųjų, čia yra tokia dar surišta totinė juosta. Užrišta. Bus, galbūt, arčiau nuotrauką parodysiu. Tai yra ant kryžių užrišamos juostos. Tai lygiai taip pat sakau, kai mes susijom visas funkcijas, ta pati juosta yra ant švento kryžiaus uždedama ta pati užrišama juosta. Tai yra apeiginiai dalykai. Tai jokio, tai yra kartu ta žmogui būdinga estetika, natūralu, jom yra potraukius grožiui. Kartu estetinė forma, bet pirmoji eilė yra apeiginė. Dabar kryžiai, šita va, dešiniai pusė, tai yra koplystulpis, stogastulpis. Jie yra labai sena forma, dar net iki krikščioniško formos stogastulpiai, o jau mes lotyniškus kryžius turim, jau ši čia yra katalikiški, krikščioniški kryžiai trys. Ir tas pats, vat, jeigu imti trys, tai yra šventos trejybės, trys sferas, aš jums įrodžiu, tai yra požemė, tas ir dangiškas pasakė. Visas mes turim tos trijų sferų sistemą. Va čia iš arčiau. Nu, vat, jeigu paimti, vėl, žiūrėkit, Kristaus figūra yra soliariniam ženklė, saulės ir šviesos simbolis. Dievybė su šviesa simbolizuoja, su saulė, su šviesa, bet jo dievybė tiesiog jis ugnim nesimbolizuojama, bet su šviesa simbolizuoja. Nors Senajam testamente, Biblijoje aprašytas šitas, kada Mozei apsireiškė Dievas, apsireiškė tekančiam krūmę. Jis apsitengė per ugnį. Ir tai yra, ugnis ir šviesa yra susijęta su dieviškoju pasauliu, su dieviškojo, sakym, dieviškos išraiškos šiam pasauliu forma. Tai yra per šviesą ir per ugnį. Vat, va ši čia yra šitos, ir čia kaip tik baltos kabo, va, matot, tautiniai mes kabo, ir čia tokie, ši čia gražiai, čia yra moteriškas elementas kaip žiūrstukai. Kerbų išdėti ir va, su gražiais nėriniukais, visą gražį juostelį, pakabita žalia, ne juoda balta, ne kuris skirta ta. Ir dabar čia iš toliau įvairio sodybo architektūra, kadangi čia Zanavyko, ta Zervynuose, tai yra šį čia jas komentuoti atskirai laiko to. Ir vėl sodyba, kaip matote, yra žalia su geltona, santykis žalia gyvybės spalva, geltona šviesos spalva. Ir nors žalia tapybinė prasme, darinys žalia su geltona nėra neina į harmoniją, bet va, tas darinys mūsų liaudės mene yra populiarus ir architektūra yra populiarus darinys žalia. Tai yra nepapildančios spalvos. Yra. Va. Nu, čia toli matytis va, pošyba, va, aš čia pravesiu. Ir pastebėt, visi va, geltoni namai, visi auksinė, tai yra su dieviška sfera, su šviesos sfera. Tai galima sakyti, kad gyvena šviesų žmonės, kurie mėgsta šviesą, mėgsta gėrį, nes tai yra susieta su šviesa. Jie jo tai nedažo savo namo.
Ir vat vėl tas pats, žiūrėkit, išpuoštas viršutinės langelis, labai gražus. O šičia jau lelijų ženklai viršutinio. Nors centre, va, du yra žalčiukai, va, tokie dėti. Du žalčiukai centre. Vienas susienėtis stebėjasi. Susipažino su lietuviu, išgėrė ten kavos kartu, draugai, bičiuliuojasi, tas paskvietė į svečius. Ir tas užsienio draugas atvyko pas jį namus, paskambino, tas atidaro duris. Ir šitas užsienietis iš karto jam per duris ir tiesi ranką. Ir lietuvis griūna, atatupstas, neduoda rankos ir bėga nuo jo. Ir šitas užsienietis labai nesupranta, kas yra. Tol, kol jam nepaaiškino mūsų tradicijos. Kas mūsų sveikinasi per slenkstį? Negirdėjau tokią, nemačiau. Visi lipa į tą pusę, arba perlipa, arba ta, arba pertempia, ranką pagauna, bet įsitempia į vidų ir slenkstis, vėl sakau, ta po šiai dienai veikianti tradicija. Mes per slenkstį nekadėsime. Kodėl per slenkstį nesisveikinam? Todėl, kad slenkstis žymi dvi ribas. Dėl ko ugnesinė, sakykim, dėl ko yra vidaus mūsų sodybos patalpo ir išorė. Tas, kas išorė, yra gali būti agresyvų vienas. Toliau, galima pasisveikinti su žmogum ne iš to pasaulio, su mirusiuoju. Tai yra, jis yra realus, bet jis yra nerealus. Ir jis tave gali išvesti į aną pasaulį. Netikėtai paims už rankas, va, ir ištams, iš tą ribą peržingsim. Dėl ko ši čia ta ugnes nedėta, yra, kad ta ribos apsaugoti. Ir bet kokiu atveju, dabar paskutinis, va, toks mano, kadangi vėl, kaip sakiau, fiksuoja viską, ir kada aš tokioj pasakoj paskaitau, kad mes nesisveikinam, kad nepasveikinam su mirusiu, kad ir panašiai, ir bet kokiu atveju mes net nekomentuojam, kiti net nežino kodėl, bet šito griežtai laikomės. Tai kada aš papasakoju, man paskaitoj viena moteris priejo po paskaitos, paprastai prieina ir papildo, nes visada aš džiaugiuosi, kada mano papildo tą informaciją, ir atėjo, sakė, negalima sveikintis ir per mašinos langą ir durelę, sakė, lygiai tas pats. Sako, mano ten giminaitis išvažiuodamas atsveikino per langą, mašinos langą ir žuvo, sako, viskas. Tai yra patirtis. Ta perkelia į kitą erdvė. Mašinoje sėdėdamas, rankos iš mašinos negali paduoti, atsisveikinti ar pasisveikinti ir panašiai, arba per mašinos langą, nes tu gali patekti į anapus. Ta šito slenkščio patirtis pernešta jau mašina. O mašina, tai kas yra mūsų būstas, yra turi duris, langus, įėjimą, išėjimą. Dėsniai galioja tie patys, nes rūkai nuo įtraukti. Tai aš čia truputį prie slenkščio mitologiją ir durų. Čia daugiau. A, čia dar neišmėčiau. Vat gražiai akmuo būna padedamas. Arba girnapusė, arba akmuo, nuo akmens žengiama į tą. Ir va šį čia turi. Nu, čia galima ir praktiškai aiškinti, vat vėl matot, akmuo gražiai padėtas. Ir vėl mes turim tą patį. Čia. Va. 1884 metais pastatytas. Vat šitas čia yra šito pastu. Atskiros detalės. Bet čia 1884 iškalta skardoje. Va čia yra, ir čia kaip svirnas yra, va, kaip sakiau, pakeltas oran. Eina, ir gyvenamai namai tai buvo. Lygiai taip pat, va čia viršui matot, va, tas įdėtas, čia irgi ženklas įdėtas, ir važiuojam toliau, kad laiko sutaupyti. Va, dabar, kalbant apie vidinė namo erdvė, dabar kadangi tas skaidra atėjo, aš jau einu pagal jas, nufotografuotas patalpa. Dabartinė patalpa, paprasčiausiai važiai iškalta, tik jau mažiau visai pamesti, o lovas matot, ko uždengtas. Uždengtas. Taip kad šiandien dienai mes pilnai vartojam šitą, aš jums šitą ornamentą buvau rodžiu vakartos, jie šiandien pilnai funkcionuojantis, bet atkreipkit kokią spalvą, ši čia yra nekrokultinė taikoma, tai yra buitinė, tai yra gyvūnai, kurie turi raudoną, žalę, mėnų mažiau, daugiausiai dominuoja žali ir raudoni. Rūdi, reikia, vat ir šita, arba pilki, tai vat yra vietoj, vat. Nu, vat, langas, labai gražiai, žiūrėkit, jau šį čia šonės lupai, vat, visą papuoštyje. Ir turim šitą virsmo šenklus, pato šančiukus, ir va šoniai, labai gražiai šonai, tai būtų pakankamai retas tas atvejis, bet žiūrėkit, šį čia apačioj tada nėra.
Ir apačioje kas yra labai svarbus elementas – gėlė. Ir jeigu jūs kaimo sodybą matysite, ši čia iš lauko gėlė, bet dažniausiai būna viduje gėlė, vazonėlis gėlė žydė. Nu, man tai asmeniškai, kad čia, sentimentaliai labai gražu. Matau, ir ta šeimininkė į langą gėlytę sustačius ir žiūri tą papuošę pažįstybą. Ir tai rodo tos šeimininkus, šeimininkės, tą dvasinę, to, kad jinai vis dėlto yra šeimininkė tokia, kad jau jį parodo svečiui savo poziciją. Ir estetinė, ir kokia gėlė gali. Ir gėlė gali būti ir ženklas tam tikras įtnešti informaciją. Kokia. O ši čia yra papuoštas šitą gėlę. Gal bus nuotrauka kokia. Va čia iš arti. Ir atkreipkite dėmesį, vėl čia ugnies ženklai, va šitie tas visa grandinė, visa sudėta stulpo sistema. Va, tai man 15. Nu, čia iš arčiau. Dabar dar noriu atkreipti dėmesį į tai, nu, čia jau turto apsauga, nieko bendra tokio. Šita, va, yra šoninis langeliai, ką atsitėmė. Jie būna trikampiai, rombai, būna apvalus. Tai žiūrėkit, kodėl? Ši čia centre, kodėl va šitie lakai? Todėl, kad ši čia paaukštintos lubos, čia gyvenamos patalpos. Vadinasi, kaukam, aitvaram ir bildukam liko šito šoninės mansardos, kur yra negyvenamos. Ir ten jau įdedami jiems specialiai langeliai. Nes normaliai žmonės naudojasi šitais langeliai. O šitam įdėmbutim yra specialus langeliai. O jeigu pagalvokim, nugi galėjo meistras lygiai taip pat, kvadratuką čia. Bet ne, jie sudeda. Ta, ir jis kartu ir formą gražiai atkartojo šonę šlaitą, bet šitie yra įvairūs. Čia dabar tikams, bet kada deda rombą, tai neprieko čia tas forma. Arba jeigu įdeda apvalo, tai irgi neprieko. Tai va, aš noriu pasakyti tai, kadangi žmogus įsiveržė į šitą palėpęs erdvę, sakim, tas va, visą, tai jo mitiniam būtybėm liko tik pakraščiukai. Bet jiem į kiekvieną įėjimą dar paliko palangą, sakykime. Tai nors ten kartu ir šviesa. Ta. Dabar ši čia viena fotografija, radau žurnalę, čia tokio, netimenu, vokiškai užrašyta, čia yra prieškario Lietuvos, Smetonos laikų Lietuvos, nufotografuotas yra šita kaimo žmonių sodyba, valstiečių, lietuvių valstiečių sodyba. Ir žiūrėkit, vat kaip yra, du žirgeliai su visais žiekiai viršų ir į apačią eina tie dviem sferom skirti. Kaip sakiau, viskas eina veidrodžio simetrijos principu. Ir toliau labai, žiūrėkit, kaip pat, trys šitie, visi šičia ištisai, visos sienos padengtos, ir vat lelyjų ženklai vat sudėti, ir vat čia paršiukai ganosi, paprasčiausias laukas čia net vat šalygai tvarko nors nėra tokio, bet jau valstybė. Tai čia iš kažkokio tai ar 33 metų katalogo, kur pristatinėjo užsienio ir lietuvių, kaip ten buvo paroda, kad, kaip gyveno lietuviai. Tokio čia atvirtė kažkokia tai sena, bet labai gražiai iliustruoja ir kaip aš dabar rodau, esmė tik pakito kažkokias estetinės formas, pati forma yra nepakitus. Tai mes jau duokim beveik 100 metų ir tai, nu va, tie patys žirgeliai, va ir čia. Va. Ir dabar kalbu jau apie teritoriją sodybos. Tai ši čia yra jau teritorija sodybos, sakykime, ir sudėti soliariniai ženklai. Bet aš kalbėsiu apie šitą. Šitas yra ne sodybos teritorija, o čia jau vaikų darželė teritorijos. Vadinasi, mūsų jau vaikų darželėje yra mitologinis pasaulis atėjęs į vaikų darželį. Ir čia tie meistrai, kurie virino, šaltkelvį, jie žino, kad turi būti sudėti soliariniai ženklai. Ten, kur vaikai, čia, nu, vaikai, kad nevaikščia, ten pašaliniai, kur viduj darželio teritorijos, lygiai taip pat ženklai, lygiai taip pat ir mieste būna kartais į fabriko cecho teritoriją įdėti, soliariniai ženklai sudėti į tą erdvį pažiūrėti. Taip, kad nepriklausomai, kam tai erdvė skirta, mes tą riboženklių duodam ir duodam pagal mitologinę savo pasaulėžiūrą. Mes gyvenam, nu, vat ir šitie jau čia ištrupėjęs. Ir kodėl, mes net geltonai nudažėm, kad būtų dar kartą aišku, kad tai yra šviesos simbolis, o ne šiaip ratukas su spinduliais. Vat. Čia iš įvairių padyčių čia žiema. Dabar šitie yra dar mieste, Kauno mieste, nufotografavau. Yra labai Kaune mieste daug architektūros, yra tos prieškario architektūra iki 40 metų, kur labai va tas pušybos daug, čia restauruotas namas, yra labai daug nestauruotų, labai nykstai,
Nežinau, ar kas surinks tos informacijos, sakiau, gal kada man ryštis to laiko pervažiuoti Kauną ir visą surinkti informaciją, nes nyksta tie namai, juos neremontuoja. Čia vat, kadangi ši čia centre jis remontuotas, tai vat, ši čia, kaip matot, vat, visa čia puošyba. Bet mano manimu, tai jau yra transformuoti dalykai, jau paversti meno kūriniais dalinai, tai yra perkrauti, bet jau čia ir gaunasi ir tie karnizai tokie, ir čia dubliuosi, bet aš manyčiau, kad tai vis dėlto dar išlaikyta pagalda ir atkreipti dėmesį viršus, kaip yra išskirtas viršutinis langelis. Vėl apatiniai langeliai matot kokie, o viršutiniam visas dėmesys. Ir dar plus viršutinė dalis dar išskirta labai visa. Čia yra, jie nėra dabartinės kūrybos, čia yra to meto rekonstruotas. Tai vis dėlto to laikmečiu, kada statė kaime sodyboje, statėsi kaimietis, šitą sodybą kaimo architektai darė tie taip pat kaimo gyventojai. O ši čia jau panaudojant šitą mūsų tradiciją seną, kuri perkelta į miesto architektūrą, aš nebijau, kad čia profesionalus architektai prisidėjo. Bet jie naudojo labai gražiai šitos elementus ir mitologinę struktūrą jie išlaikė visą tai. Galbūt tik tais galim sakyti ten kažkokios formos jau ir kurios virto ornamentais, grinai dekoratyvinė praranda tą, sakym, atskiesta tą metinę, bet pati struktūriškai kita. Ir jeigu mes toliau ir galėtumėm architektūrai laikyti tokius dalykus ir šiandieną būtų labai gražu, nu gal kažkiek nutolstam, bet visien išlaikom tradiciją gražią, o ne šitas sienas ir ne tas, va čia gražiai, va tas iš arti, va matys. Aš kai rodžiau vieną langą ir šičia va su tais, matot, ir šičia kūgis priešingai pastatytas į priekį. Ne pagal plokštumą, bet čia į priekį išpjaustytas, nu toks erdvinis padarytas. Bet dar kartą noriu pailiustruoti. Žinot, kartais net tie smukai mums aiškina. Jau atrodo, turėtumėm tokį nesupratinkį būti, ką tai reiškia. Jeigu aš jums rodžiau, prieš tai buvo tie iš lentų sukalta, tai dabar paėmė ir paaiškino, kad viršų yra solernis, yra dangiškoji sfera. Mūsų čia yra viršutinis pasaulis. Ir vat virš langelis, vat matot, jau ir sudalintas, jau skirtingai, jau turi savo struktūrą, apatinis va šitą ir duota solutė iš tų lentučių sudėstų. Jis yra namo viršutinė dalis. Tai dabar žiūrėsim. Vat turim va pošybą, išskirtas langinės, vat ir skirtinga pošyba, vat ir ši čia labai graži. Gerai nesustojant, aš noriu daugiau. Vat viršutinio lango labai gražiai, va turim mes viršui, čia man atrodo nutrupėjęs yra sunykęs tas ženklas, negalima ką spėti, bet ši čia kitą kartą ženklai eina pozityvų ir negatyvų. Ženklas gali skaitytis tuštuma, nebūtinai tą, mes dažniausiai suvokiam kaip materialiją formą, nieko panašaus, gali skaitytis ta, kas tuščia ženklas. To, ir dabar atkreipkit čia mes to žodžio nematom, bet žodys paguldytas nematom. Pagal siulatą. Ar mane supratot? Tai yra, žiūrėjau, kad ne visai. Yra, kaip čia dabar pozityvo. Reikėtų man dabar piešimo čia truputį. Jeigu priminsit, aš vėliau jau... Į startą. Va, šitą. Nu, grįžtų. Čia jau turi pasikelti dabar. Ką? Va. Tai va. Mes galim suvokti, ženklas yra ne šitas. Va, ne šitas, ne šita apimtis. Šitie, jeigu mes, tai sakykim, duosim, nu tai šitie ilgai truks, šitie, bet, va, uždavau. Mes dažnai suvokiam, galvojam, kad ženklas yra tai, kas ta. Bet, o ženklas yra, o šita linija. Kaip mes suvoksim? Ir mums kartais yra informacija pateikiama va šitokiu būdu, o kartais kitas, va šitą, tą pačio ženklo apatiniuose, va tą mes turim, va šį čia, va, tas pats. Vienoje vietoje langinės uždedam šitą, kitoje vietoje uždedam šitą. Funkcija ta pati. Informacija ta pati ir mums skaitovai yra tas pats. Tai todėl, kad kitą kartą nepriimkite informacijas tiesiogiai pagal formą,
bet priimkit pagal tai, kas, kaip čia, kaip negatyvo principą, pagal tuštumą, kad galima spėti, kas tai yra koks ženklas.